vieši Rytų Europos studijų centro vadovas Linas Kojala. Sveiki. Sveiki. Ir žinoma, kalbėsime apie Ukrainą. Daug dėmesio šiandien jai skirsime. Pone Kojala, kai kas teigia, kad nutekinti Pentagono dokumentai galėjo ir gali net pakeisti praktiškai ir karo Ukrainoje eigą, žala esą padaryta nežmoniška. Ar pritartumėte tam? Be abejo, žala didelė, sunku tą paneigti. Kita vertus tai, kad Jungtinės valstijos dar prieš prasidedant invazijai priėmė iš esmės beprecedentį sprendimą viešinti žvalgybinę informaciją apie tai, kad bręsta Rusijos ataka, kad netrukus prasidės tokio masto karas, kurį dėja mes matome šiandien, o gero tos kaštų šiek tiek sumažina, nes amerikiečiai pasiuntė signalą, kad turi giliai įsiskverbę šaltinius Rusijos vadovybėje. Jie yra patikimi šaltiniai ir jų informacija pasitvirtina. Vadinasi, tai, ką mes išgirdome pasturuo, iš nutekintų dokumentų, kurių aišku tikslumas nėra patvirtintas, tad reikia kiekvieną konkretų faktą aptarinėti ko gero iš naujo, bet kuriuo atveju mes tik tai pamatėme dar kartelį pakartotą viso to versiją su papildomomis detalėmis, kurios aišku diplomatijoje tikrai apsunkins amerikiečiams darbą, bet ko gero strategiškai kažko pakeisti negalės. Tie gerai informuoti šaltiniai tarsi leidžia suprasti, kad deryboms Ukrainos ir Rusijos kare vietos bent jau šiais metais nėra. Kas leidžia tai teikti? Amerikiečiai gana atvirai kartoja, tą sakė ir aukšti amerikiečių pareigūnai viešai, iš esmės tą galime skaityti ir tuose dokumentuose, jog nemato galimybės karui pasibaigti šiandien taip, kad aiškiai matytųsi vienos iš pusių pergalė. Be abejo, visa parama yra skiriama Ukrainai ir dideli lūkesčiai susieti su jos kontrataka, bet tuo pačiu amerikiečiai tarsi siunčia svarstymą, signalą, spėjimą, jog vis tik tai ko gero nebus karo pabaiga, nes visos Ukrainos teritorijos išvadavimas atrodo sudėtinga užduotis. Be abejo, mes negalime atmesti to fakto, kad yra tai klaida, nes žinome, kad kai kurie amerikiečių ekspertai spėjo, kad Ukraina apskritai ginsis vos 3 paras, ta gynyba buvo kur kas efektyvesnė, bet kuriuo atveju taip atrodo situacija iš specialistų pusės. Ar tolimesniems karo veiksmams gali būti vienas iš svarbių faktorių ir tai, apie ką kalbėjo Ukrainos gynybos ministras, kad aukų nuostolių mastas nėra toks, koks galbūt buvo manoma, kad bus ir netgi Rusijos pusėje yra didesnis. Be abejo, tai labai svarbus veiksnys. Ukrainiečiai apie tai garsiai nekalba ir iš esmės tai buvo viena iš pirmųjų frazių, po kurio laiko iš aukščiausių Ukrainos pareigūnų tarsi nurodant, kad aukų skaičius yra mažesnis negu Turkijos žemės drebėjimo aukų skaičius. Toks netiesioginis įvardymas, bet žinant, kad Turkijoje žuvo tragedijos metu apie 50 tūkstančių žmonių, tarsi bent jau parodoma, kad tai yra mažesni nuostoliai. Ir iš tikrųjų, vėlgi, tose pačiose dokumentuose, kuriuose aptarėm, yra įvardyjami skaičiai, pažymint, kad jie yra tik tai, iš esmės spėjimas, niekas tikslių skaičių neturi ir nežino. Bet ukrainiečių nuostoliai yra įvertinami iki 20 tūkstančių, kalbant apie žuvusiuosius. Dar be abejo, gerokai didesnis skaičius yra sužeistieji, tad realiai Ukrainos gynybiniai pajėgumai aišku, kad yra nukraujuojantis, bet tuo pačiu yra pažymima, kad Rusijos pusės netektis yra gerokai didesnis. Vien apie žuvusiuosius, kalbant, tie dokumentai įvardė maždaug 2 didesnį skaičių. Tad akivaizdu, kad agresoriaus nuostoliai dar didesni, tik aišku, ir ko gero pasiryžimas toliau daryti beatodriškus veiksmus tam, kad pasiektų savo užsibrėžtus tikslus, ko gero taip pat išlieka didelis. Dar karo pradžioje karybos ekspertai sakydavo, kad puolančioji pusė visuomet turi turėti daugiau pajėgų, nes ir tikėtina didesnės aukos yra. Bet kita vertus, ar tie Rusijos nuostoliai, kurie yra viešinami, rodo ir kitaip Rusijos suvokiama aukų nuostolių mastą ir požiūrį į tai, negu, pavyzdžiui, vakarų valstybių? Manau, kad nebejotinai taip. 40 tūkstančių aukų, jeigu tai yra atskaitos taškas, vėlgi skaičius nebūtinai tikslus, bet jis bet kuriuo atveju yra didelis. Kokia vakarų demokratinė valstybė galėtų sau leisti tokius nuostolius ir tęsti brutalią agresiją, kurioje be abejo Rusija yra pagrindinis tos agresijos šaltinis ir pagrindinis veiksnys, kurias galėtų tą agresiją pabaigti. Na turbūt mes to neįsivaizduotume. Bet atskaitomybės visuomenė. Jokios atskaitomybės. Taip, iš tikrųjų, tai yra kažkas tokio, ką turime vertinti kaip labai rimtą grėsmę, nes turint tokį priešininką be abejo ir gintis yra gerokai sunkiau, tai pusiai, kuri vertina gyvybės ir jas brangina. Kita tema, nenukrypstant toli nuo Ukrainos, yra vasarą vykstantis Vilniuje NATO viršūnių susitikimas ir Amerikos analitikų centras tarsi brėžia gairias, kasgi ten turėtų būti aptariama ir kokie tikslai turėtų būti pasiekiami. Ir būtent dėl karo Ukrainoje nemažas dėmesys ir turbūt ir Lietuvos interesas būtų kuo didesnis dėmesys NATO rytiniam flangui.
Jokio abejonių, mes matome, kad NATO transformuojasi, NATO keičiasi arba tiksliau sugrįžta prie šaknų. Šalto karo metais NATO kariniai pajėgumai buvo gerokai didesni. Po šalto karo atrodė, kad galbūt alijanso pagrindinės užduotys yra ekspedicinės misijos, Afganistanas, operacijos, kurios reikalauja pasirengimo, bet sakykime, daug mažiau karių, daug mažiau artilerijos, daug mažiau amunicijos ir panašiai. Dabar grįžtama prie šaknų, kurios sako, pirmiausiai, ginkime savo teritoriją. Ir tai reiškia na, didžiulius pokyčius NATO viduje, kurie šiuo metu vyksta, bet Vilniaus susitikimas bus potencialiai vienas iš reikšmingiausių atskaitos taškų, kuriame priimti sprendimai gali turėti ilgalaikių pasiekmių. Tikrai diskusijos bus, nes jos ir tebe vyksta ir dabar, dėl finansavimo gynybai. Šalių narių pasiekimai čia yra labai skirtingi. Kaip manote, ar pavyks pasiekti tą politinį susitarimą, kad 2%, kurie iki šiol buvo siekimybė, jau taptų normą? Deja, 2014 metais dar NATO šalis sutarė, kad 2% turėtų būti dešimtmečio tikslas, kitaip tariant, kitais metais tarsi turėtume matyti NATO alijansą, kuris yra įgyvendinęs 2% tikslą, kalbant apie kiekvienos valstybės atskirai skiriamas gynybos išlaidas. Na, tą yra realiai pasiekusios pernai tik 7 valstybės, vadinasi, dirbti kur yra, ir akivaizdu, kad čia reikės didžiulio politinio pasiryžimo iš atskirų valstybių, nes niekas kitas NATO nenuspręsų šalis. Pačios šalis, jų vyriausybės, jų politiniai lyderiai turi sutarti, kad išlaidos turi aukti ir aukti ne vienerius, ne trejus ir ne penkerius metus. Mat teks kompensuoti tai, ko Europos šalis neskyrė ne vieną dešimtmetį. Ir dar viena tema, kuri tikrai matyti labai skirtingų pozicijų ir vertinimų bus Ukrainos galima narystė NATO. Kaip įsivaizduojate ir ką amerikiečiai įsivaizduoja, kokie galimi atsakymai į šį klausimą? Labai svarbi ši diskusija, nes yra akivaizdu, kad negalima likti prie to, kas buvo sutarta 2008 metais, kai Ukrainai buvo pasakyta, kada nors tapsite NATO nare, bet be jokių konkrečių įsipareigojimų ar plano, bet lygiai taip pat sudėtinga kalbėti šiandien ir apie narystę, kuri staiga nutiktų ir galbūt būtų realizuota jau Vilniuje. Vadinasi, yra svarbu parodyti labai aiškę strateginio lygmens pažangą ir čia yra konkretus pasiūlymai. Pavyzdžiui, kad Ukraina ir NATO pasirašytų partnerystės susitarimą, gynybos ir atgrasymo partnerystės, kuri užtikrintų ne tik tai, kad Ukraina artėtų nuo prie NATO standartų ir iš esmės pravedinėtų vis labiau NATO duris, bet ir kad būtų teikiama nuolatinė NATO tolesnė parama Ukrainai, nes nepaisant to, kas vyks karo lauke, be abejo, NATO vaidmuo padedant Ukrainai, užtikrinant jos saugumą, bus svarbus net ir dar Ukrainai nepravėrus NATO durų. Bet tikėtina, kad visi kiti susitarimai būtų po sąlygos, jeigu arba kai karas baigsis, kai svetimos kariuomenės teritorijoje neliks. Kol kas šią sąlygą kelia NATO valstybės, bet vėlgi amerikiečių siūlymas ekspertų yra tas, kad galbūt reikia kalbėti apie įsipareigojimą, kuris galiotų tai teritorijai, kuri nusistovės karo vienoje ar kitoje pabaigoje, net jeigu liks Rusijos okupuotų teritorijų, bet to yra labai svarbi integracija. Pavyzdžiui, Švedija ir Suomija, na, iš esmės svečio teisėmis dar nebuvusios NATO narės, Suomija be abejo jau tapo, dalyvaudavo Šiaurės Atlanto tarybos posėdžiuose. Kodėl tokia galimybė negalėtų būti atverta Ukrainai, tuo pačiu rodant, kad iš esmės tai yra šalis arčiausiai NATO ir galbūt po kurio laiko palankiai susiklosčius aplinkybėms galėtų tapti pilnavertę NATO nare. Aš dėkuoju Jums už įžvalgas. Linas Kojala, politologas, viešėjo mūsų studijoje, o mes po akimirkos tęsime laidą ir kalbėsimės apie vis dar vangę gyventojų paramą nevyriausybinėms organizacijoms.